Aš papasakosiu, kas atsitiks, jeigu tu išpūsite saloje ir neturėsit ko valgyti po sužiuvusios palmės. Aš jai papasakosiu ir parodysiu. Va, tu esi va čia. Ir tu taip eini. Nu, palkos aneša tave. Ir tada tu esi. Va čia. Tu esi va čia, saloje. Ir jau palmė sučiuvusi. Ką tau daryti? Reikia tiesiog, jeigu turi prožektorių, įsikviesti. Ir tada... Vai. Ir tada... Ta atplauka laivą. Va. Atplauka laivą. Ir žmogui pasisekė. Aš nesu toks platinkas kaip mokslininkas, bet jeigu neturėtote, matote netoli salą, tada galit jūs ten galėtute pasitaryti nu imti kokosų iš palmės, jeigu yra, jeigu na, tai nieko. Tada gali paimti pagalį ir tada surinkti daug pagalių, tada nuplaukti iki to salos ir ieškotis maisto, viską. Ir ačiū, kad žiūrėjote, dėkite šiaip laiką, aš pasakiau, ką tokio daryti ir jeigu nėra kito pasirinkimo, tada galite įsikasi metrą kažkur 60 cm, panašiai kaip šulinį ir ten rasite vandens. Ate.